Ką darysim? Šviesą gali iš jų uždegti? Gali. Ką darysim, Nikoliuk? Valgysim? Niam, niam? Ką darysim? Niam, niam? Valgysim. Niam, niam? Niam, niam? Kuka, kuka. Kuka, kuka. Kas čia? Košė? Kruopa. Ai, kaip skaniai. Nieko nesakykite. Skanu. Oi, kaip skaniai. Žiūrėkite. Nori servetėlę? Daug servetėlę, mama. Svaigite? Mhm. Nukrita, surink. Mama, duos servetėlę. Paprašiau. Va, nusivalyk. Valgyk. Vidas. Su naujais metais. Žiūrių šeima. Skanu. Nusivalyk burnytė, nusivalyk, nusivalyk. Ok, ir vėl valgom. Kelnes nuvalykim. Kropa, kropa. Kropa, kropa. It's ok, valgyk, dabar padėk servetėlę, valgyk. Nuvalysim paskui. Va. Ok, dabar valgom. Kropa. Kropa, valgom. Daug jau buvom čia žytlai, buvom, žinai, šimtą porą valandų, žinai, po sniego, po ledą. Valgyk, valgyk. Paskui grįžo lūdą, nu, vat, kai atsikėlė. Valgyk, valgyk. Šitą džiaugiu, visų valgė. Buvau, žinai, nu, tą zaikį tokį, žinai, iškėtus. Na, ne, ne, aš jau, žinai, ten be jokių jam, žinai, vien tiek, kad galima. Nusivalyk burnytę, nusivalyk burnytę. Ok. Kada jau vieną virčiuką su bulvė, su kopūstu, tvarkingai valgo.
Valgyk. Nikoliuką? Nikoliuką? Kodėl nevalgai? Valgyk. Biškai krepšinį reikia pažiūrėti rezultatus. Valgyk. Tu, Nikola, laikyk savo lėkštutę su viena rankyte, laikyk lėkštutę su kita kabinti, tai bus lengviau. Labai gražiai valgo. Kropa. Ой, скрита. Ням-ням-ням. Опа-копа. Nuvalyk šį, nuvalyk. Labai šauniai tu čia nais. Žiauriai. Valgyk. Valgom. Kropa gera. Valgyk. Jauči labai, kur nubrauksiu šaukštų, tik... Dalia! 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 Vyriškai papo. Va. Vary. Kokia čia nais greikė? Va. Dabangima. Valgyk. Tai valgiau, nepalakau, bet jau vieną dieną. Ne, tai dabar valgiau.